padaryti aplanką arba bylą nematomą, kitaip tariant paslėptą. Norint tai padaryti, reikia spausti dešinį pelės mygtuką ant to aplanko arba bylos, kurį norime padaryti paslėptą, pasirinkti ypatybės. Tada kairiuoju pelės mygtuku paspausti ant kvadratėlio ties žodžiu paslėptas. Kairį pelės mygtuką reikia spausti vieną kartą. Tada spausti mygtuką taikyti. Gerai. Ir dar kartelį gerai. Aplankas donatas, matome, išnyko, jis nebėra matomas darbalaukėje. Kaip padaryti, kad mes galėtumėm jį matyti? Spaudžiam mano kompiuteris. Tada spaudžiam viršutinėme meniu esantį punktą įrankiai. Pasirinkam aplanko pasirinktys. Einam į antrą auselę rodymas. Susirandom paslėpti failai ir aplankai. Mums reikia paspausti kairį pelės mygtuką vieną kartą ties rutuliuku, rodyti paslėptus failus ir aplankus. Tada taikyti mygtuką reikia spausti vieną kartą kairiuoju pelės mygtuku ir lygiai taip pat vieną kartą kairiuoju pelės mygtuką gerai. Galim uždaryti mano kompiuteris. Matot, aplankas donatas yra matomas tik tiek, kad jis yra permatomas. Jeigu jis yra permatomas, tai reiškia, kad jis yra paslėptas tik tiek, kad mes dabar priverstinai padarėm tam tikras funkcijas, kad jisai būtų matomas.